Labas vakaras, gerbimi žiūrovai, sveikiname su jumis iš Kėdainių. Po labai labai ilgos pertraukos, pirmą kartą šiame sezone Kėdainių Nevėžis rungtyniauja savo mieste, pirmą kartą Tiumeno ekipos, tokio spalvingo veikėjo remiamo klubo. Čia tolimas smūgis, Melašenka bent jau kol kas sunkiai jam sekasi savajame krašte apžaisti kelis varžovus. Čia būdos aikštelėje Kėdainių Nevėžis, smūgis išpolis, perdavimas atgal, Terzis. Smūgiuoja Evgenijus Terzis ir dėmesio vertas. Sirgaliai tuo nebuvo patenkinti, bet čia veiksmas Nevėžio baudos aikštelėje ir čia Melašenka gaudo kamuolį. Tikrai palieka puikų įspūdį. Čia klysta Dainava, Gėgžna veržiasi į priekį, Gėgžna prie baudos aikštelės, bet smūgis gavosi jiems tik neivas. Tymitės, šis jau baudos aikštelėje. Smūgis ir labai pavojingas bandymas. Miličius ieško komandos draugų, geras sumanimas ir čia Melašenka prieš Sairinaną, bandys ko gero žaisti prie viens prieš vieną, jau baudos aikštelėje, Gėgžna, dar kart Kasparavičius, neblogas perdavimas ir čia smūgis į vartus. Komanda baudos aikštelėje, įdomus epizodas, smūgis į vartus ir virš vartų skrieja kamuolys. Baudos aikštelės prieigose prieš Lyną Klimavičių, Timitė. Gali žaisti vienas prieš vieną Timitė, jos smūgis blokuojamas ir muša kamuolį toliau į priekį. Žunioras Timitė vėl apsuklaidino varžovą. Aretas Gėgžna, kiek pristabdo, Gėgžna smūgis ir kas, Matijoška lieka. Golubicko, Golubickas jau baudos aikštelėje ir čia baudinys. Panašu, kad ranka žaidė vienas iš Nevėžio žaidėjų. Toliau Vitukinas. Ir 1-0, Titas Vitukinas vežėsi į priekį, dzūkų tankai sproksta iš laimės. Bus čia turbūt reikalų Kėdainiuose, jeigu Dainava iš kovos pergalė. Ir Titas Vitukinas išveda savo komandą į priekį, antrasis realizuotas baudinys. Ne, visgi fiksuoja šių rungtynių pabaigą teisėjas Kęstutis Bartuškevičius. Na ir tikrai labai gaila Nevėžio, pasikartosiu. Na turbūt rezultato atžvilgiu tikrai... Jis yra nelabai dėsningas, bet kuriuo atveju sveikinimai Lietaus Dainavai, iškovojus pirmą pergalę šiame sezone.